Šioje laidoje kviesime priimti Lietuvos bibliotekininkų metamą skaitymo iššūkį, prisiminsime joninių tradicijų prasmę ir aplankysime Vytauto Kasiulio dailės muziejų. Kokius iššūkius suplanavote šiai vasarai? Mes renkamės skaitymo iššūkį, todėl sukame į artimiausią biblioteką, kuri padės mums įgyvendinti užsibrėžtą tikslą. Perskaityk knygą sudarytą iš trumpų istorijų. Perskaityk knygą, pagal kurią sukurtas filmas. Perskaityk knygą, kuri buvo uždrausta kurioje nors šalyje. Perskaityk knygą, kuri padės ko nors išmokti. Perskaityk atsitiktinę knygą iš lentynos. Tai tik 5 užduotys iš 10, kurias bibliotekų lankytojams paruošė projekto Vasara su knyga sumanytojai. Iki paskutinės rugpjūčio dienos besitęsiančios skaitymo varžytuvės ragina visus, nuo darželinuko iki senjoro, pasinerti į smagų, žaismingą ir šviesių emocijų kupiną skaitymo iššūkį. Šiais metais Lietuvos bibliotekos kviečia savo skaitytojus priimti skaitymo iššūkį. Tai yra Vasara su knyga akcijos dalis, varžytuvės, toksai mažas konkursas skaitytojams, kad jie jaustų didesnę motivaciją renkantis knygas. Lietuvoje bibliotekos aktyviai prisijungia prie šios akcijos. Skaitymo iššūkį galima priimti ir mažiausiose kaimo vietovėse. Svarbiausia ateiti, užsiregistruoti, gauti užduočių knygelę ir po to perskaičius knygas ateiti, gauti ženkliukus, antspaudus, kad tos knygos tikrai yra perskaitytos. Iš viso skaitymo iššūkyje yra 10 užduočių, jas galima įgyvendinti vieną po kitos, nuosekliai, arba galima pradėti, kad ir nuo vidurinės užduoties, kaip kas labiau mėgsta atlikti užduotis. Ir savo patirtimis dalintis su bibliotekininkais arba socialiniuose tinkluose. Vasara su knyga turi savo paskyrą Facebook socialiniam tinkle. Birželio 15-ąją šalies bibliotekoms paskelbus akcijos startą, jau kitą dieną į Adomo Mickevičiaus viešąją biblioteką atskubėjo ir 9-metė vilnietė Laura. Būsima ketvirtokė gavo iššūkio pasą ir iškart ėmė ieškotis knygų, kurios padės įveikti užduotis. Kadangi aš jau seniau buvau užsirašęs šitą biblioteką, mano mama internete atrado ir kadangi aš mėgstu skaityti, jinai man pasiūlė. Ir net nereikėjo tavęs ilgai raginti ir kalbinėti, ar ne? Kad štai dabar imk, dalyvau, iškart sutikai ir nori, ar ne? Taip. Gerai, sakyk, prašau, dabar kuris punktas iš šito plakato tave labiausiai sužavėjo? Kurį tu pirmiausia nori čiupti ir įgyvendinti? Labiausiai iš... Norėčiau gal knygą, kurioje yra, kurios pavadinime yra skaičius. Gal tas rinka jau kažkokia? 3 muškietininkus. Nes aš iš bibliotekos ją esu pasiėmus ir mokyklos. Įveiksi? Manyčiau taip. Pasakyk, prašau, kokias jų knygas, kiek tu jau sakėsi, jau beveik ketvirtokį, ar ne, įsi ketvirtą klasę nuo rudens. Kokios knygos buvo didžiausi iššūkiai apskritai, kurias esi paskaičiusi? Labiausiai man kažkodėl įsiminė Haris Poteris. Ar visas? Ir dabar skaitau 5. Nes neseniai labai pradėjau skaityti. Ir tokias panašios nuotykių arba fantastinės knygos. Dalyvio tikslas – kuo greičiau atlikti visas užduotis. Pirmieji 5. Kiekvieno rajono ir miesto bibliotekos skaitytojai sėkmingai įveikė iššūkį, žaidimo pabaigoje skelbiami nugalėtojais ir apdovanojami specialiais prizais. Skaitimo iššūkio nugalėtojai bus pagerbti rugsėjo pradžioje vyksiančiame skaitimo festivalyje Vilniuje. Visą savo jėgą kunkuliuojantį vasarą atneša ir pačią gražiausią šio laikotarpio šventę – rasas. Po Lietuvos krikšto birželio 24-ąją imta vadinti Švento Jono diena. Nuo šiandien trumpiausią metų naktį ir ilgiausią dieną mes vadiname tiesiog joninėmis. Iš tikrųjų, Švento Jono naktį Lietuvoje beveik nesutemsta. Kai vakaruose pagaliau užgęsta saulėlydžio žara, rytai pradeda rausti nuo pirmųjų aušros spindulių. Vilniuje ši linksmiausia ir populiariausia birželio šventė jau 10 metų prasideda nuo žolynų turgaus. Visas joninių ar rasų periodas, kaip jį pavadintume, tikrai nevyko vieną naktį, kaip mes dabar švenčiame. Na, kai kur dar yra išlikę tokie papročiai švęsti nuo 23
vakaro iki 29 birželio. Bet žodžiu, tikrai, kad šventė trukdavo apie 14 net dienų, savaitę ir daugiau. Taip jau sutapo, kad Vilniuje atgaivinome tokią seną tradiciją žolynų turgų, kuris įvyko birželio 17 dieną. Juo ir pradėjome visą Rasų savaitgalio maratoną. Žodžiu, ir gavosi, na taip nedviprasmiškai gerai, kad kaip tik savaitėje ar beveik dvi ir švenčiame. Rašytiniai šaltiniai liudija, jog žolynų turgus, vietinių dažnai vadintas tiesiog žolių turgumi, nieko nenusileido kitoms mieste rengtoms kalendorinių švenčių, proginėms mugėms bei kermošėms. Žolynų turgus pati tokia tradicija yra 20 amžiaus pradžios, 19 amžiaus pabaigos šventė, kai suvažiuodavo Vilniaus apylinkių kaimų moteris iš kaimų, dažniausiai vaistažolių rinkėjos, besidomenčios augalais, na, galinčios iš augalų, iš plokštelių pasakyti ateitį, išburti, išpranašauti. Tai to pačiu miestietėm moterim ypatingai išburdavo iš plokštelės, kurią gaudavo čia pat iš moterų. Na ir žodžiu, iš to įsivystė tokia tradicija, mes truputėlį ją išplėtėme, pavadinome žolynų turgumi, kadangi mūsų turguje dar galima prekiauti ir arbatomis, ir medaus produktais, ir kitais sveikais produktais, kurie susiję su Raso šventė žaluma. Anot ponios Loretos, reikia nepamiršti, kad sotus pilvas ar prekybininkų įsiūlytas suvenyras toli gražu neatspindi šventės esmės. Mes pamiršome pačią šventę kaip kategoriją, kaip žodį turinti prasmę. Jeigu tu jos pačios šventės nepajausi vidumi, to noro susilieti su gamta ar su šventės metu, pabūti su savim ir pabūti su savo labai artimai žmonėmis, nes vis tik tai prisiminkime, kad Raso šventė dabar turbūt tik rekonstruoja, nebėra tikrų žinių, nebėra tikrų šaltinių, kaip ją švęsti. Ir dažnai mes visi kūrėme, bet jeigu šitas tradicijas kūrėme su sveiku protu, kaip sakoma, sveika nuovoka ir su savo glaudžia bendruomenė, kurią pažįstame, kur žmonės gerai pažįstame, tai ta šventė iš tikrųjų ir išeis gera. Svarbiausia yra nusiteikti ir kodėl aš noriu turėti tikslą, kaip visame kame šiais laikais mes turime turėti tikslą ir be jokio tikslo eiti į šventę, kad kažką nusipirkti ar kažką išgerti ar pavalgyti ir tiesiog pavaikščioti, susitikti galbūt kokius žmonės, tai nėra iš tiesų tikslas. Tai yra tiesiog buvimas. Kiekviena šventė turi ritualą, turi prasmę. Ir jei tu nedalyvauji rituale ir nesieki bent jau to, tai tokia ir šventė. Tai yra eilinis pavaikščiojimas gamtoje ar toje šventės aplinkoje. Taigi, kur rinksite žolynus, pinsite vainikus, voliositės rasoje, ieškosite paparčio žiedo, bursitės, spėsite ateitį, deginsite laužus, rinktis jums. Vilniuje Joninę švęsti kviečia Verkiai, Trakų Vokė, Kernavė, aktyvios sostinės mikrorajonų bendruomenės. Birželio 15-ąją Vytauto Kasiulio dailės muziejuje atvertoje parodoje Viena Breisgau Freiburgas Paryžius pristatomi menininko piešiniai sukurti per daugiau nei 30 kūrybinės veiklos metų pasitraukus iš Lietuvos ir gyvenant Austrijoje, Vokietijoje bei Prancūzijoje. Iki šiol Vytauto Kasiulio nuolatinėje ekspozicijoje rodyta tik nedidelė šio palikimo dalis liudijo ankstyvasias meninės paieškas, stilistinę manieros skaitą kaip marginali gretutinė tapytojo individualybės išraiška. Parodoje sujungus dvi kolekcijas atsivėrė galimybė kalbėti apie kūrėją originaliai pasireiškusi ir grafikos meno srityje. Žiūrovai iš tikrųjų turėtų būti smalsu, kaipgi atrodo tie Kasiulio piešiniai. Nuolatinėje ekspozicijoje jų nebuvo tiek daug ir tikrai bendro įspūdžio sunku buvo susidaryti iš tikrųjų bendrą kažkokį konkretų įspūdį. Dabar mes eksponuojame 50 jo piešinių ir dar esame išleidę jo piešinių kūrybos katalogą, kuriame, na, iš tikrųjų apie 200 piešinių
galėtų pamatyti žiūrovai ir iš tikrųjų patenkinti tą savo smalsumą, susidaryti įspūdį apie dailininką, kas rūpėjo jam, kokios technikos rūpėjo. Ir iš tikrųjų, kaip ir jo tapyba, taip ir piešiniai atskleidžia dailininko, na, turbūt meninius prioritetus, jo meninį skonį, kokiais menininkais jisai sekė, kas jam rūpėjo. Na, iš tikrųjų, pamatysime, kad tai 20 amžiaus antrosios pusės menininkai, tai ir Matisas, ir Pablo Picasso, ir kiti garsus prancūzų kūrėjai, kurie padarė didelę įtaką ir paliko pėdsaką Vytauto Kasiulio turbūt meninėje raidoje ir taip pat matomi jo piešiniuose. Piešiniuose, eskizuose, kompozicijų apmatuose bene svarbiausia atrodo minimalios plastinės kalbos įtaiga, linijų ir dėmių kaita, natūralus, nesumeluotas juodos ir baltos spalvų kontrastas, atlikimo laisvumas. Piešta pieštuku, rašalu, vėliau tušu, ant pačių įvairiausių popieriaus kiaučių, tuo metu pasitaikiusių po ranka. Paroda buvo sumanyta viešint Paryžiuje Vytauto Kasiulio sūnaus, taip pat Vytauto jaunesniojo namuose, kuomet, na, viešėdama kartu su direktoriaus pavaduotoja Laima Belo Petravičiene, mano kolegė, iš tikrųjų domėjomės, ką dar šeima turi. Be tos kolekcijos, kurią yra padovanojusi Lietuvos dailės muziejui, tuo pačiu ir Lietuvai. Ir tiesiog, na, buvo mūsų pasiūlyta pasižiūrėti papkę piešinių, kuri iš tikrųjų labai sužavėjo. Mes, na, atsirinkome virš 100 piešinių ir juos tiesiog paprastuoju būdu atsigabenome iš Paryžiaus savo lagaminuose. Vytauto Kasiulio talento gerbėjai į jo vardo muziejų sostinėje tikrai suspės užsukti bent keletą kartų. Paroda bus eksponuojama iki kitų metų kovo. Birželio 23-25 dienomis atostogaujantieji prie jūros neturėtų praleisti nepakartojamos tinklinio, saulės ir muzikos fiestos Nidos paplūdimyje. Festivalis Beach Ball Fest Nida kviečia Jonines praleisti kitaip ir subūrus 2, 3 ar 4 asmenų tinklinio komandą pramogauti paplūdimyje skambant gyviems muzikos koncertams. Šventėje tinklinio mėgėjams organizuojami 3 paplūdimio tinklinio turnyrai, kurios Golden Parasite ir Ministry of Ecology ir lauks daugybė kitų pramogų. Savaitgalis Nidoje tikrai neprailgs. Mėgstantiems aktyvų poilsį gamtoje, Kaune prie Lampėdžio ežero įsikūrusiame kempinge Kaunas Camp In visą vasarą rengiamos laisvalaikio pramogos ir kultūrinė programa. Paplūdimio tinklinis, lauko tenisas, krepšinis, vandenlenčių sportas, kanojos ir baidarės, puikus krūvis kūnui, o atgaivas sielai vakariniai akustiniai koncertai Sunny Beach terasoje.